Sveiki. Lietuvą sudrebinus mergaitės pagrobimo istorijai, daugelis pradėjo svarstyti, kas čia atsitiko. Ar tas pagrobėjas per daug kino filmų prisižiūrėjęs, ar vis tik tai susidūrėme su pedofilijos atveju. Ir panašu, kad čia galėjo būti pastarasis variantas. Taigi, apie tai, koks yra pedofilo psichologinis portretas, jo priežastys ir taip pat charakterio kokios savybės, apie tai šį vakarą kalbame su psichologe Egle Mirončikėje. Sveiki, gerbiama Egle. Labą dieną. Taigi, Lietuva tik drebino skandalas ir porą parų visi sulaukė kvapą, tiesiog gyveno tą mergaitės pagrobimo istoriją ir ačiū Dievui viskas baigėsi laimingai. Mergaitė buvo surasta garaže, uždaryta 1,5 kilometro nuo jos gyvenamosios vietos. Ir tų tokių vaikų dingimo istorijų jų yra tikrai daug, tik tai aišku, jie atsiranda, nors praktiškai iš esmės tų pranešimų iš policijos, kad kažkas kažkur kažkoks vaikas iš jo dingo, yra beveik kiekvieną dieną. Taigi truputėlį apie tai, kodėl dingsta vaikai ir be abejo, kas tai lemia ir va, yra tokių atvejų, kaip mes matome, kaip pastarasis, kai čia jau mergaitė jau niekur pati nenuėjo, bet jau buvo pagrobta. Na, vaikų dingimas yra įprasta kasdienybė. Kiekvieną dieną dingsta labai daug vaikų. Ir didžia dauguma atvejų, kokių 90% ar daugiau, tai yra vaikai pabėgę iš namų. Va. Tai čia sudaro liūto dalį. Taip pat labai dažnai vaikai dingsta dėl to, kad, na, tarkim, nesutarė tėvai. Vaikas nori pas vienus gyventi, paskui galbūt nori eiti pas kitą tėvą gyventi. Taip pat tėvai manipuliuoja, tą vaiką vilioja, nu ir tarkim, pasigrobė, pasiima vaiką. Tai tokių vat irgi labai daug atvejų ir pas mus dėja tėvai nesugeba susitarti gražiuoju ir civilizuotai bendrauti tarpusavyje. Vaikai tampa tokių įrankių sąskaitų suvedinėjimo. Na ir vaikai dingsta ir dėl tokių jau kitų priežasčių, dėl to, kad kažkas tai jos pagrabė tam, kad nu, parduoti yra, vyksta ta rinka, juodoji yra. Ir yra, aišku, žmonės, kurie tenkina savo lytinę aistrą su vaikais. Tokių yra procent nedaug žmonių, bet jų vis dėlto yra. Ir šitas atvejis yra būtent panašu, kad toks. Va. Na, jis nėra dažnas, bet vis dėlto pavojus toks egzistuoja. Ir maždaug laikome, kad nu, visiems įdomu, kiekgi tų pedofilų galėtų būti, kiek jų galėtų būti. Nu, laikoma, čia yra tyrimai rodo įvairius skaičius, kai kurie, pavyzdžiui, teigia, kad maždaug iki 20% vyrų, na, iš vis savo fantazijose arba mato vaikuose, nu, kažkokį išvelgia seksualinį objektą. Bet, nu, fantazuoja apie tai, kur kas mažiau, galbūt apie 5%, o realiai, nu, galėtų pereiti prie veiksmų arba tai daro apie 1%. Tai yra labai daug. Bet, aišku, tie tyrimai nėra vienodis ir jie skiriasi, bet maždaug rizikos grupiai, sakykime, galima priskirti apie iki 5% vyrų. Šis reiškinys išimtinai būdingas vyrams. Galbūt yra kažkur literatūroje, kaip atskiria atvejai paminimos moteris, bet tai yra išimtis ir nu, be galo retas atvejis. Kalbame vis dėlto apie vyrus. Va, tai vat tokie būtų maždaug tokios tendencijos. Jų yra nemažai, tai jeigu mes kalbėtume apie Lietuvą ir pagalvotume, kiek čia galėtų būti jų 1%, nu, tai būtų apie 10 tūkstančių vyrų galėtų kaip seksualinį objektą pasirinkti nepilnametį vaiką. Mažametį vaiką, tai yra labai daug. Labai daug, Lietuvai labai daug. Šie čia reikėtų paminėti, kad pedofilija laikoma ne seksualinis potraukis nepilnamečiams, bet būtent iki 13 metų. Nes žinoma, 14-mečiai, 15-mečiai, jau nuo 16 žmogus ir gali apsispręsti ir turėti lytinius santykius savo valia. Bet būtent laikoma šiaip jau tokia įprasta praktika, tai į 13 metų vaikas. Jisai yra, nu, kaip, jeigu jis yra seksualinio nestraukos objektas kažkokiam saugusiam žmogui, tai jau kalbame apie pedofiliją. Ir tas amžiaus skirtumas turėtų būti ne daugiau kaip 5 metai.
Tai aišku, jeigu 13 metė ten mergina, pavyzdžiui, bendrauja arba ten turi kažkokius seksualinius ryšius su 14 mečiu, tai mes nevadiname pedofilija arba ten su kokiu nors 15 mečiu, bet jeigu tai yra jau daugiau kaip 5 metais vyresnis žmogus suaugęs, tai jau mes kalbame apie pedofiliją vis dėlto. Va tokia, tokia, nu, kaip apibrėžiama, kaip seksualinis potraukis, seksualinės fantazijos. Mato savo meilės objektus, būtent nepilnamečius vaikus. Va. Taip, vienas pareigūnas buvęs pasako, kai tik tai prasidėjo ši istorija, kai buvo pagrobta mergaitė, jis pasakė, kad na, jeigu tai yra seksualinis nusikaltimas, tai tada tai yra kažkur 5 km spinduliu aplink tą vietą. Ir iš tiesų mergaitė buvo rasta už 1,5 km tenai garaže. Mhm. Tai kaip tada, kodėl būtent netoli namų? Nu taip jau yra. Vat. Kad jeigu kalbėsime apie tokius jau pagrobimus vaikų taip. Ir tikslų juos seksualiai išnaudoti, tenkinti kažkokią savo lytinę aistrą, tai čia yra skirtumas tarp mažamečių, tai vaikų kokių 9-10 metų ir jau tokių jau vyresnio šiek tiek amžiaus, kokių nors 11-14. Tai maži vaikai dažniau grobiami tam, kad su jais patenkinti lytinę aistrą ir juos išprievartauti. Tai paprastai tas pagrobėjas, jisai nusižiūri auką, jie pagrobė nu, kažkur tai savo aplinkoj, ten, kur jisai vaikšto į parduotuvę, kur jisai eina grįžta iš darbo, savo gyvenamosios aplinkos, tai labai dažnai būna visai šalia. Ir va tas atvejis, kuris įvyko būtent, irgi tai patvirtina. Vis dėlto auka kažkur tai pedofilas, jisai arti yra. O jeigu kalbėsim apie tokias aukas, kai jau vyresnio amžiaus, kokių 13 metės, 14 metės, pagrobiamos ar berniukai, nesvarbu, tai jau jie dažniau seksualiniam išnaudojimui. Tai čia gali būti ir pagrobti, išvežti, kažkokiai prostitucija arba įkalinti, išnaudojami. Tai jeigu kalbam apie mažamečius, va tokias jau mažus vaikus, tai tikimybė jiems išgyventi, jeigu toks agresyvus žmogus jį pagrobė lytinę aistrą, yra labai maža. Ir yra tai paskaičiuota, kad maždaug per jie žūsta per artimiausią netgi pusvalandį arba valandos bėgyje. Oho. Taip. Tai čia labai pasisekė iš tiesų. Ir įdomiausia, žinot, yra kas, kad, tai, kad iki šiol nėra aišku tas nusikaltimo motyvas. Ar čia buvo, kodėl nėra aišku, ar jis taip pat nesugeba suformuluoti, ar tiesiog dar ir visuomenį nenorima pasakyti, nes buvo viešumoje pasirodžiusi vaizdo įrašai, kaip šitas pagrobėjas, kad jis yra tenai persirengęs moterimi. Ir per spaudos konferenciją policijos vadovas jis nepaneigė, kad... kad tai yra tas asmuo. Galbūt čia galėjo būti įvairūs variantai. Jis galėjo, galbūt jis tą mergaitę pagrebė tam, kad pats kažkaip tai pasitenkintų. Labai daug įvairių tų lytinių nukrypimų, iškrypimų, labai didelis spektras. Vieni pasitenkina, sakykime, žiūrėdami į nuogus vaikus, jiems to tai patinka. Kiti demonstruodami jiems savo kažkokias kūno vietas pasitenkina. Kitiems reikia prisilietimo. Dar kitiems patinka vaikus kankinti. Ir netgi jau kraštutiniais atvejus pasitenkinimas juos žalojant ir netgi žudant. Tai labai platus spektras. Mes nežinom to žmogaus, koks jo sutrikimas yra, ką jisai tenais. Dėl to ir negalime pasakyti, bet to gali būti, kad jisai tą vaiką ir nebūtinai savo yra pasigrobęs. Galbūt yra kažkam kitam. Šitoje srityje yra organizuotas nusikalstamumas. Ir yra pavieniai tokie pedofilai, kurie tuos vaikus grobė grinai savo. Kol kas tai neaišku, bet sakau, jeigu tai tikslas būtų grinai išprievartauti ir pasitenkinti, tai na, ta mergaitė ko gero būtų žuvusi. Ir tai aš įtarčiau, aš manyčiau, kad tai yra buvo kažkoks kitas tikslas. Dabar mes negalime daugiau pasakyti apie tai, dėl ko čia. Šiaip taip pedofilai, mes susidarė tokį įspūdį, visi taip galvojame, gal ir žiniasklaida suformuoja, filmai, kuriuos žiūrime, kad tai turėtų būti kažkoks va, toks uždaras savyje, toks mažai bendraujantis, atsiskyręs vienišas vyras,
kuris, neaišku, galvoja, kas darosi su savo nesveikomis fantazijomis. Bet nėra tokio vieno pedofilo portreto. Labai skiriasi, jie gali būti labai įvairūs. Tai yra ir koks nors, gali būti ir toks vienišius, kuris fantazuoja. Šiaip tai labai didelę dalį sudaro ir konkrečiom psichiniam lygom sergantys žmonės, turintys labai stiprią psichinę negalę. Narkomanai, priklausomi nuo kažkokių psichiką veikiančių medžiagų. Tai ir šiaip tai ne kiekvienas lytinės tos prievartos aktas prieš vaiką yra galima vadinti pedofilija. Juk esant kažkokiais sutrikimams, esant tam tikrom psichiniam lygom arba netgi senatvinės demencijos atveju, šizofrenijos atveju, tai tas kitas sykį tas pagrobėjas, prievartautojas nelabai suvokia, ką jis prievartauja. Taip, jisai pasirenka tą auką ne dėl to, kad jinai vaikas, o dėl to, kad nu, jisai yra kažkokioj paūmėjimo stadijoje ir serga sunkia psichinė liga. Jis neatskiria tų objektų. Arba labai nu, kokioj nors alkoholinės psichozės būsenoje. Tai jis nebūtinai pedofilas. Prievartautojas, vaiko prievartautojas nebūtinai yra pedofilas. Nu ir pedofilas nebūtinai yra prievartautojas. Tai va, dalis pedofilų tik fantazuoja apie tai. Fantazuoja apie tai, įsivaizduoja, va, galbūt žiūri tos pornofilmus, vaikai juos traukia, bet jie dėl to graužiasi, pergyvena, save varžo, nu, sakykime, nu, laikosi abstinencijos, bet nu, tokias mintis turi. Kiti visai nesigraužia, jiems tai patinka, jie ieško progos bendrauti su vaikais, pasirenka tokias profesijas arčiau vaikų, nes jiems tai sukelia kažkokį pasitenkinimą, prisilietimas, ten iš vis buvimas tarp vaikų. Tai įvairūs yra, kitiems dar kas nors tenais patinka. Žodžiu, labai didelis spektras tokių skirtumų. Mes negalim sakyti, kad yra vienas ir toks. Bet didelę dalį sudaro vis dėlto tokie psichologiškai nebrandus asmenys. Iš vis yra taip pastebėta, kad pedofilų intelektas yra žemesnis vidutiniškai. Tai nereiškia, kad nėra aukšto intelekto pedofilų, bet vidutiniškai. Tokios nebrandžios asmenybės, kurios nelabai skiria dėmesio saviugdai, kažkaip tobulėjimui. Nu, paprastai dirba nekvalifikuotą kažkokį aukšto išsilavinimo, nu, tokio nereikalaujantį darbą. Tai va, jie daugiau tokių yra negu aukšto intelekto, išsilavinusių ir labai, nu, sakykime, intelektualių žmonių. Bet būna. Būna. Todėl, kad čia mechanizmai šito potraukio susidaro gali būti irgi skirtingi. Šitas elgesys, nu, kaip ir vis, bet koks elgesys, jisai priklauso nuo trijų faktorių. Tai yra, aišku, ir žmogaus prigimties, yra kažkokie genetinės priežastys, ne tai, kad jinai yra paveldima kokia pedofilija ar kažkoks kitas iškrypimas, bet, pavyzdžiui, žmonės vieni labiau linkia į agresiją, kiti mažiau linkia į agresiją, intelektas skiriasi. Kažkokios yra tam tikros tokios įgimtos savybės, kurios gali paskatinti arba neskatina vystytis šitą sutrikimą. Bet yra ir ta jo labai ypatinga įtaka turi žmogaus asmeninė patirtis. Jo, tai galbūt pirmas kažkoks seksualinis patyrimas gali labai užsifiksuoti, jisai ryškus, gali tai paskatinti. Galbūt prievartavimas irgi. Irgi yra pastebėta, kad pedofilais, nu, ne tai, kad dažnai, bet nu, tam tikra dalimi ir tampa tie, kurie patys vaikystėje patyrė prievartą. Nu, čia tas pats principas, kad pripratimas antras prigimimas, jeigu žmogus pripranta prie to, jam tai atrodo normalu. Tai va, tokias, žodžiu, labai daug įvairių jų yra. Reikia tai turėti mintį ir reikia taip pat žinoti, kad tikrai ant kaktos niekam neparašyta. Jeigu mes galvojame, kad mes galime pasižiūrėti žmogų į vedę ir atspėti, koks jis yra, kas jo galvoj verta, tai tikrai nėra šitai. Tai nebus taip, kad jeigu žmogus kažkoks vienišis, nenori, nelinkęs bendrauti ir panašiai, tai čia nebūtinai čia ne. Iš tos serijos. Anksčiau buvo taip manyta, bet kai atsirado tokie platesni tyrimai, jau tai pastebėta, kad dauguma iš jų
Nu, maždaug trečdalis, sakykime, yra gyvena įprastą gyvenimą, yra aktyvus, turi darbą, turi šeimą, netgi būna visuomenėje aktyvus žmonės, gerbiami savo bendruomenėje. Nu, maždaug koks trečdalis bus ir tokių, kurie galbūt gyvena su mama, ten nepilno šeimoje vieniši vyrai. Yra ir tokių. Nu, bet negalim sakyti, kad būtent kažkoks tik vienišiai. Vienišiai paskaičiavus maždaug sudaro kokių 10-12%. Nu, tokių, tik tai. Vis dėlto tai yra tokie, žodžiu, visiškai atrodytų nesiskiriantis nuo daugumos kitų žmonių asmenys. Pagal tam tikrus požymius, nu, mes negalim atspėti. Mes galime tik apibendrinti, kas jiems dažniau būdinga. Na, jie iš tiesų nėra empatiški dažniausiai Taip. Žmonės. Nu, empatiškas žmogus, kuris jaučia kito skausmo, kito liūdės, kito emocijas, nu, negalėtų prievartauti vaikų, išnaudoti savo tikslams. Negalėtų. Tai be abejonės empatijos toka jiems tikrai būdinga. Nu, kaip sakiau, žemesnis intelekto koeficientas, kaip seksualinės prievartos patirtis irgi tam tikrą dalį sudaro. Nu, traumos vaikystės. Ir dažniau aukomis tampa tai iš tokių socialiai apleistų šeimų vaikai. Visų pirma, jie dažniau galbūt būna vieni, gatvėse dažniau būna, be priežiūros, bet ir jie negauna tos emocinės šilumos palaikymo iš savo aplinkos, iš savo tėvų. O ta aplinka, tai yra vaikui reikalinga, jie nori būti globojami, mylimi, jaučiasi tam tikro užnugarį, tai yra toks tas instinktas vaiko. Ir tokie vaikai ir ieško tokio bendravimo su vyresniais. Jiems patinka, kai nu, jiems kreipiamas dėmesys, jo rūpinamasi. Tai vat tie tokie vaikai dažniau ir tampa aukomis. Nu, galima daug ką šnekėti, ką daryti, kaip išvengti, kokios tai, prevencijos priemonės. Bet ar tai įmanoma? Na, kad vaikai netaptų aukomis, taip. Tokiais. Na, čia bendro saugumo tokios kažkokios rekomendacijos gali būti. Vaikams reikia apie tai kalbėti, reikia pradėti kalbėti anksti. Ir su visais mažiukais galima tiesiog žaisti tokius žaidimus. Aš pati žaidžiau tokius žaidimus. Galiu savo asmeninę patirtimį pasidalinti. Mes žaidėme tokius vaidmenų žaidimus, kur vienas yra pagrobėjas, kitas yra auka, trečias yra gelbėtojas. Tokius spektakliukus mes vaidindavome. Mes turėjom savo lėlių teatrą, tokias medžiaginės lėlės, ir kur irgi vaidinome įvairius siužetus. Kaip du vaikai žaidžia, kai kažkas ateina, bando prisivilioti saldainiais, o paskui tą vaiką pagrobė ir paskui dar vienas vaidmo, koks nors policijos pareigūnas ieško kartu su žmonėmis. Ir vaikams tokie žaidimai labai patinka. Ir jie kur kas yra paveikesni negu daugybė moralizavimų, gąsdinimų, grasinimų. Nes vėlgi eksperimentai parodė, kad dauguma vaikų žino, kad negalima eiti su nepažįstamais, kad reikia visada atsiklausti tėvų. Bet iš tiesų, kai yra tokia situacija, dauguma vis dėlto nueina. Vaikai neįsivaizduoja, kad tas nusikaltėlis turėtų būti va toks kažkoks baisus, kažkoks jį pasižiūrėjus, tu iškart atpažinsi. Jie nesupranta, kad tai gali būti ir moteris, tai gali būti ir nepilnametis, kad tai gali būti labai simpatiškai atrodantis žmogus ir galbūt net ir gražiai apsirengęs nebūtinai. Va, tai jie to nesupranta ir dažniausiai va, ir nueina, net ir žinodami. Tai va. Tai vaikam reikia taip išsamei tai pasakyti, kad tai gali būti iš tiesų. Pagrubėjų dauguma yra vyrai, bet ne, maždaug iki 80%, bet dalis yra ir moterų. Ne? Ir moterų. Gali būti pasitelkiami grobti vaikus ir nepilnamečiai. Nu, vaikas iš karto jaučiasi kažkaip saugiau, štai automobilyje sėdi ne tik vyras, bet ir kažkoks vaikas. Nu, kas gali atsitikti? O pažįstami gali būti? Pažįstami labai dažnai.
Tai sakyt, taip. Jeigu tai palyginti, kiek pagrobė pažįstami ir kiek nepažįstami, tai pažįstami pagrobė, nu, ko gero, dvigubai dažniau negu nepažįstami asmenys. Tai tada vaikui iš karto jisai, na, psichologiškai visai kitaip. Taip, jis kitaip pažįstamas. Jis pažįstamas, taip. Jis kaimynas, jis kažkur jį mato netoliese, galbūt gali būti šeimos draugas, gali būti kažkoks giminaitis. Tai vaikams reikia būtinai pasakoti apie tai, kad tai iš vis yra taisyklės, kurių ir laikytis. Visai nesvarbu, ar tai yra pažįstamas, ar nepažįstamas, ar šeimos draugas, kad nereikia atidarinėti durų be tėvų leidimo, nereikia eiti, jeigu kviečia kartu važiuoti, kad nors, arba jeigu vilioja kažkokiais ten, ar saldainiais, ar žaislais. Arba, nu, labai dažni atvejai, tai kaip juos įsivilioja, tai, aišku, siūlomi skanėstai saldumynai, siūlomi žaislai, siūloma pažaisti, taip pat gyvūnėliai, nu, štai, siūloma pažaisti su kokiais kačiukais, šuniukais labai vaikai mėgsta. Ir, nu, arba sako, nelaimė atsitiko arba kažko, atsitiko, tavo mamai važiuojam greitai į ligoninę. Taip. Tai šitą reikia vaikams išaiškinti, kad tie pagrobėjai gali būti bet kas. Neaišku, nereikia taip nepasitikėti visų pasaulių, reikia tiesiog laikytis taisyklių. Visada atsiklausti, visada informuoti. Tėvai turi žinoti, kada vaikai kur eina, kada jie turi grįžti, jeigu planai keičiasi, jie irgi turi žinoti. Ir aišku, specialistai patarė turėti tokias raktinės frazes įvairias. Kad, slaptažodžius. Slaptažodžius tokius. Kad jeigu kartais kas nors iš tiesų atsitinka ir patys tėvai negali vaikų paimti, tai tas, kas ateina juos paimti, turėtų kažkokį tokią frazę, kuri įtikintų vaiką, kad iš tiesų tai yra savas ir tėvų siųstas žmogus. Jeigu kažkur kokioje aplinkoje nesaugio vaikai, nereikia laukti, kol įvyks kažkas blogo, jeigu vaikas pajunta, kad yra kažkokia nesaugia aplinka, tai vėlgi reikia turėti galbūt tokias raktinės žinutes arba kad vaikas galėtų išsiųsti ir iš karto informuoti, kad štai man nepatinka, aš norėčiau namo ir tėvai gavę tą žinutę iš karto sureaguotų, jiems skambintų ir iš karto ten kažkaip tai tartųsi, kur susitikti. Nu, yra daug tokių įvairių priemonių, iš anksto reikėtų, čia ir mokykla turėtų būti aktyvesnė, būtų gerai, kad ir tos gyvenimo įgūdžių programos mokytų tų dalykų. Ir ne tik tai informuotų, bet ir konkrečiai, kaip jis sakau, ir išbandytų, ir žaistų kažkokius siužetinius žaidimus. Taip pat labai svarbu turėti tą vis dėlto artimą psichologinį ryšį su savo vaikais. Ir čia rizikos grupiai priklausytų tokios šeimos, kur tėvai ypatingai griežtai auklėja vaikus, kur vaikai neturi savo žodžio, negali pasakyti ne, yra labai toks griežtas autokratinis valdymas, toks auklėjimas. Tuomet dažnai vaikai tiesiog susidūrė su kažkokiu nepažįstamu saugiu, nedrįsta jam pasakyti ne ir nedrįsta su juo nesutikti. Tai, va, tokiais, tai taip, nepaklusnus protestuojantis vaikai iš tiesų yra, nu, mažesnė tikimybė, kad juos kas nors nuves, negu tie, kurie yra labai geručiai ir paklusnus. Tėvai turi tai žinoti. Ir, nu, nereikia perdėto tokio griežtumo su vaikais. Na ir tokį ryšį turėti, kad vaikas pasakotų, kad vaikas dalintųsi, kas su juo atsitiko. Taip pat reikia vaikui išaiškinti apie tai, kokie prisilietimai yra normalūs, kokie nenormalūs, labai anksti reikia pasakyti jam. Taip pat vaikas turėtų gal ir paklausti jo, ar kas nors prie jo nesilietė kokiu nors įprastu, neįprastu būdu, ar kas nors neprašė nepasakoti apie tai, kaip jie bendrauja. Taip pat, nu, va, tokios, atrodytų, paprastos taisyklės, bet reikia tą žinoti. Ir reikia konkrečiai su vaikais dirbti ir ne kartą apie tai priminti. Taip pat sunerimti reikėtų ir pasiaiškinti, jeigu, pavyzdžiui, vaiko elgesys pasikeitė smarkiai, va, jis mėgo eiti į kažkokį būrelį, į kažkokias treniruotės, nu, kažkokią veiklą užsiminėti. Ir staiga tas noras dingo. Tai irgi reikėtų pasiaiškinti, kodėl jam dingo, tas noras dingo, kas atsitiko. Nu, tai kelia tam tikrą įtarimą. Na, būna, kad dėl patyčių nustoja į būrelius vaikščioti, bet gali būti, gali būti ir nepatyčios. Taip, gali būti ir nepatyčios, bet vaikas nenori tai pasakoti. Jeigu įvyksta kažkokie tai tokie
toks, nu, sakykime, išnaudoja vaiko arba atvirkinimo atvejs, vaikai dažnai patys jaučiasi kalti. Jie tarsi patys domėjosi, jie tarsi patys sutiko ir jaučia, kad jie patys blogai pasielgia ir nenori pasakoti. Jaučiasi, nu, vat, bijo, kad patys gali būti nubausti. Tai dėl to nesipasakoja, slepia tokius dalykus. Šiaip tai yra toks nusikaltimas, kur, yra, kur nu, išaiškėja ir teisėsauga tai atskiri atvejai. Maždaug per Lietuvą galbūt nu, apie 120 vaikų, 120 keli vaikai kiekvienais metais patiria seksualinę prievartą. Maždaug tokie yra skaičiai. Taip, bet čia tie tokie žinomi. Žinomi. Kurie... Tai žinomi, o kiek tų nežinomų? O nežinomų yra... Ir kodėl, nu... me, ir kodėl yra nesužinomi, pavyzdžiui? Nu, dėl to, kad ir patys vaikai slepia. Slepia. Taip. Galbūt kitas iki jiems įtikina jos jau tas nusikaltelis, kad jie nesakytų, kad jis gali būti nubaustas. Ar jaučia gėdą gal kažkokią? Ir gėdą gali jausti be bijonės. Jiems atrodo, kad jie sutiko ir jie irgi taip pat kalti. Bet to reikia turėti mintį, kad kadangi tie pedofilai būna labai skirtingi ir agresyvūs ir neagresyvūs, tai kitas iki tie neagresyvūs, tai užmesga emocinį ryšį su vaiku. Jį išklauso, išklauso jo visas bėdas, rūpinasi, perka jiems reikalingus daiktus, vaišina. Vaikui to labai trūksta, ypač iš kažkokios socialiai aplinktos šeimos. Jie labai daug gauna tokio vat, bet gali būti ir iš geros šeimos tos vadinamos, kur taip, ten, pavyzdžiui, tenai tėvas su motina rėjasi durimis trankos, tai vaikui reikia nusiraminimo ir tada jis eina kažkur. Ir eina, yra saugia žmogus, vaikui reikia bendravimo su bendramžiais, bet jiems reikia ir saugusio žmogaus, kuris jo rūpintųsi. Ir kitas iki jie va, tokį žmogų suranda, juo patikį, tikrai daug gauna kažkokio, va, tar, jiems atrodo ir to šilumos, ir meilės, ir jaučiasi išskirtiniai. Na, o iš kitos pusės, na, kita pusė to pasinaudoja ir tenkina savo lytinę aistrą. Kitas iki praeina ne vienas dešimtmetis, kai tas užaugęs žmogus supranta, kad iš esmės tai nebuvo jo pasirinkimas ir kad jis buvo išnaudojamas iš tiesų. O jam pradžioje atrodė, kad tai, nu, tai tiesiog toks ryšys, tai artimas žmogus. Ir tai galbūt buvo net ir meilė, taip nepaisant labai didelio amžiaus skirtumo. O dabar jūsų nuomonė, kaip, kas didės, šitoj situacijai patyrė na, didžiausią stresą, kaip, nes pranešta, kad su ta mergaitė, kuri buvo pagrobta ir išvaduota, tenai dirba ir vaiko teisės, ir psichologai dirba, tai kaip tai atsilieps jai, jo, kiek tai gali paveikti psichiką ir ateičiai, ir be abejo, čia matyti ir tėvai. Nes ar nebus taip, kad jie greičiau praeis, o tėvams tas psichologinis stresas išliks kur kas ilgiau? Įvairiai gali būti, tai priklauso nuo tai, kaip pagrobėjas elgiasi su vaiku. Jeigu jisai su juo elgiasi, kaip sakau, gražiai, kitas iki ir geruoju, ir patys vaikai nueina visiškai be jokios prievartos pas pagrobėjus. Ir paskui ten jais rūpinamės, jie pamaitinami, duodama jiems žaislų, kokiu nors gyvūnėliu pažaisti. Vaikų šiaip smegenys labai plastiškos ir prisitaikančios ir jie kitas gali net nesuprasti, kad yra pagrobti. Jiems atrodo, kad nu, tiesiog jie labai patiki tomis istorijomis, kurias jiems pasakoja. Jie gali patikėti, kad štai dėl kažkokių tai rimtų priežasčių jie yra, jis yra su to žmogumi, tas žmogus jų rūpinasi ir tarsi viskas gerai. Jis gali būti, nu, tokiu atveju nu, tas pagrobimas nu, neturėtų atsiliepti jo, nu, paveikti jo psichikos labai smarkiai traumuoti. Bet ir pats tas išlaisvinimo momentas yra pakankamai toks, yra... Nu, kaip gali traumuoti, išgąsdinti vaiką. Jis įveržia kaukėti vyrai su kažkokiam su ginklais. Vaikui gali atrodyti, kad prasidėjo karas, kažkas tokio, tai taip gali paveikti. Bet visumoj po vaiko reakcija ir labai priklauso nuo suaugusių, šalia esančių žmonių reakcijos. Tai šiuo mūsų šito pastaruoju atveju policijos pareigūnai sakė, kad nu, mergaitė šneka ir tarsi visiškai neblogai jaučiasi. Panašu, kad jinai galbūt tikėkimės nepatyrė tos labai didelės traumos.
Bet tas gali būti traumatizacija vėlesnė, kaip sakau, ir laisvinant, sakykime, gal vienai momentinė trumpa, bet labai priklauso nuo tėvų, nuo tos aplinkos. Jeigu jie nesugebės savo emocijų suvaldyti, jeigu jie dėl to kenties ir visą laiką apie tai šnekės ir vaikui jis kalbės apie tai, kaip tai baisu, kaip jisai ten, tai vaiko psichika tai gali paveikti. Be abejonės, bet kuriuo atveju reikalinga jau specialisto pagalba ir tam vaikui, bet būtinai ir tėvams, ir tai tiems artimiesiems. Jie taip pat turi eiti pas specialistus ir viską sudėlioti į savo lentynas. Kad kuo mažiau patys traumuotų vaiką. Taip, kad kuo mažiau patys traumuotų. Patys ir patys susitvarkytų su savo emocinę būklę. O sakykit, kiek būna, maždaug yra kiek procentų, kad pasigrobė vaikus tos antrosios pusės po skyrybų, nes čia irgi buvo galvojama, kad pati pirma versija buvo gal, bet paskui iš karto atkrito, kad gal ten mergaitės tėvas, tai irgi tiek buvo visokių pasvarstymų, bent jau socialiniai tinklai buvo pilni, bet tenai viskas iš karto buvo tenai paneigta ir jau... Jau tapo aišku, kad tai yra pagrobimas po to, kai jau buvo pasakyta, kad jau yra pradėtas ikiteisminis tyrimas ir jau ten nustatyti tenai, jau gauti tenai vaizdo, ar tenai ir nuotraukos, ir tenai vaizdo įrašai apie tą įtartiną asmenį toje autobusų stotelėje, iš kurios ir dingo mergaitė. Tai vis tik tai kokie procentai, gal turit kokią nors statistiką, kiek būna, vat, vieni išeina iš namų, kiti apie vaikų dingimą, o kiek artimieji? Nu, tos statistikos tokios vat, nesunku rasti, jos tokios skirtingos šalis pateikės, bet faktas tas, kad daugiausia dingimų tai yra vaikų pabėgimai, po to eina artimųjų giminaičių gal daugiau kaip pusė ir jau ta mažesnė dalis yra visi kiti likę atvejai. Žodžiu, labai daug iš tikrųjų tėvai vat, arba vaima savo. Jau. Ir čia to grubimu laikoma nebūtinai toks grinai pagrubimas, vat, toks prieš vaiko valią, bet tiesiog vaiko negražinimas laiku. Irgi kitas iki tėvai va, vėl skambina vaikas tarsi pagrobtas. Nu, arba ten su jo kažkur tai nuėjo ir neinformavo kitos pusės. Nu, paskui aiškinamasis. Žodžiu, čia labai dažnas atvejis toksai. Tai o kas vaikui, apie vaikų, kalbant apie vaiko psichologiją, vis tik tai mes va, kalbam apie štai vaiko pagrobimas, reikės mergaitį psichologo, tėvams reikės taip pat psichologo pagalbos, bet pas mus kažkaip ir pamirštama apie tas psichologinius vaikų stresus, kurie įvyksta būtent po tėvų skyrybų, nes ypatingai kartais tie tėvų blaškė, dėl vaiko tie tąstymai, gal taip liaudiškai kalbant, tai irgi labai paveikia vaikus. Ir jūs dirbate su vaikais, taip. Tai sakykite, kiek šitoje srityje yra svarbu ta psichologinė pagalba vaikams ir galbūt ne kiek vaikams irgi ir tėvams, nes skyrybose dažniausiai apie vaiką negalvojama. Taip, tokiu atveju yra, vaikai skyrybų atveju, kai tėvai skiriasi, labai kenčia. Jie išgyvena. Ir dažnai lieka nepastebėti, tėvų visas fokusas būna nukreiptas į kitą savo sutuoktinį, į skyrybas, į turto dalybas. Vaikai lieka tokie apleisti. Dažnai, kadangi padaugėja ginčių ir ten kažkokio smurto, tai jie tiesiog stengiasi kuo mažiau būti namuose. Jie netgi, kol daugiau laiko praleisti gatvėje, pas kažkokius draugus, tai vėl yra tam rizikos didelis veiksnys. Ir vėlgi jie neturi tos atramos, apie kurią mes kalbėjom, to emocinio ryšio su suaugusiu žmogumi. Ir vėlgi čia yra ir vėl padidėja tikimybė, kad jis ieškos žmogaus suaugusio kaip ramščio tokio. Tokie rizikai. Tai taip, tai yra labai svarbu išmokti civilizuotai išsiskirti. Ir aš, ir jums advokatai, ir policijos pareigūnai, visi pasakys, kad tai yra išimtis iš taisyklės, bet ne taisyklė, kai besiskiriantys žmonės sugeba atsisėsti ir susitarti. Ir galvoti iš tiesų apie vaiką, kaip jam geriau, o ne apie kiekvienas apie save. Net ir išsiskyrus, jie manipuliuoja vaikų, bando pakenkti, neduoda susitikti su kitu tėvu, arba va taip paima, negražina laikų. Žodžiu, vaikas tampa įrankiu, sąskaitų suvedinimu ir tai labai, aš sakyčiau, tai jau yra kultūrinis ryškinys, gėdingas, labai negražus, kurio reikėtų atsisakyti. Čia tik Lietuvoje?
Ne tik Lietuvoje, bet mes esam tikrai neišimtis. Aš sakyčiau, kad mes galbūt ir atsiliekam nuo vakarų valstybių, mes nemokam. Jie ten jau kažkiek, nu, ir galbūt daugiau dirba su savimi, dažniau lankosi pas specialistus, sprendžia savo psichologinės problemas, jau jie užuomazgoja. Mes dar prie to nepripratę, mes laikom, kad viską, kas blog, mes turime patys susitvarkyti, nelabai mums gaunasi. Tai ir aš manau, kad mes čia yra labai blogas pavyzdys. Mes esam, kaip žinome, savižudžių kraštas, tai irgi rodo apie mūsų psichinę sveikatą, nesugebėjimą spręsti savo problemas. Na ir čia lygiai taip pat. Na, nežinau, nuo ko reikėtų pradėti. Turint mintį, kad daugiau kaip pusė šeimų išsiskiria, tai mes turime įsivaizduoti, kokie čia mastai kenčiančių vaikų dėl tų skirybų ir pačių tėvų, kiek yra kenčiančių. Ir turime neaukštą bendravimo kultūrą. Nesugebame spręsti konfliktų. Trūksta pagarbos vieniems tarpusavio kažkokios. Nu, nežinau, pesimistiškai taip matau į tos vaizdus, galbūt mano darbas daugiau parodo daugiau tokių žmonių, bet nu, jūs patys ir žinote, kiekvienas iš savo patirties, kad tai yra išimtis, kad žmonės gražiai įsiskirtų ir vaiko neįtrauktų į šitą procesą, netraumuotų. Na, o dabar grįžtant vėl prie to atvejo, prisiminėm ir Garliavos atvejį šitame kontekste, kadangi pamatėme, kaip, kai tik tai buvo pasklidusi žinia, pirmoji, kad tai dingo, galimai jau buvo pagrobta mergaitė, kaip sureagavo visuomenė, nes nepaisant to, kad buvo daugiau negu minus 20 laipsnių, mhm. žmonės rinkosi ir kinologai, ir su šunim, ir savanorių, ten buvo ne dešimtis, bet jau ir šimtai. Mhm. Ir tai parodė tą tokį vienybės jausmą, kaip tauta, kaip visuomenė visa susivienijo tos mergaitės paieškose. Mes taip pat matėme Garliavos mhm. istoriją, tai buvo na, visuomenė susiskaldžiusi, bet mhm. taip pat buvo matėm labai daug žmonių, na, turbūt nepamėlos, jeigu pasakysiu, kad tikrai galbūt didesnė dauguma, ta dalis, jie irgi buvo už tą mergaitę Garliavos, ir taigi ten ir budėjo, ir gatvėse, ten irgi tūkstančiai buvo suvažiavę vienu momentu žmonių. Mhm. Tai va, ką reiškia mūsų visuomeniai vaikas? Ir kodėl jis taip vienyje? Ar dar kažkur taip yra? Nu, manau, kad taip yra ir yra. Daug kur taip yra, nes mes dažniausiai gailime to, nu, į kurį galime įsijausti, kurio vietoje atsidurti. Nu, tai vat, visi turi vaikus ir visi gali pajusti, nors nepilna apimtimi, ką reiškia jį prarasti. Ką reiškia, jeigu jis taiga dings iš tavo gyvenimo. Tai yra na, nu, labai jau taip ryškus pojūčiai didelį, mes galime įsivaizduoti tą didžiulę traumą. Tai dėl to va, tai mus ir paskatina eiti ir padėti, nes patys mes įsijaučiame į tų tėvų jausmus. Taip, empatiški esame. Net iš vis tai yra žmogiška taip. Savybė, įsijausti ir pajusti kitą. Va, būtent tai, ko pedofilai dažniausiai neturi. Ir reabilitacija pedofilų yra sudėtingas dalykas, būtent dėl to, kad jie tos empatijos neturi, va to įsijautimo. Ar jie neturi empatijos? Jie turi daug mažiau jos. Aha. Nes nu, sunku įsivaizduoti empatišką žmogų, kuris nu, privartautų vaiką, ypač kai jis yra žiauriai kankinamas tenais. Tai sunku įsivaizduoti, aišku, kad neempatiškas. Ir dažnai, va, kai specialistai, kuri dirba su pedofilais, pastebi, kad jie nesupranta, kad kokią jie žalą vaikui padarė. Labai dažnas galvoja, kad o nieko jo čia blogo nepadarė. Ir tas vaikas visai norėjo. Ir ko gero, jam galbūt ne taip patiko. Didžia dauguma jiems taip atrodo. Va, kad ir ta tokia... Yra to, tam tikros programos, kurios reiškia, skirtos jiems kaip ir reabilituotis, bet jos irgi paremtos tuo, kad pedofilas mokomas įsijausti, suprasti tos aukos jausmus, kad jisai jam buvo baisu, kokį siaubą patyrė, kokį fizinį skausmą patyrė, kaip jisai kentėjo, kokias jis mintis
kokios mintys jį tada aplankė, būtent įsijausti į auką ir tada kažkokie poslinkiai galimi, bet aišku, nieks garantijos negali duoti, kad tokios reabilitacinės programos gali nu, visiškai apsaugoti. Laikoma, kad iš tikrųjų, kadangi pakankamai daug žmonių turi tokį potraukį, mes neturime ir per daug stigmatizuoti tą problemą. Iš tiesų, jeigu žmogus jaučia tokį potraukį, nu, galbūt jis fantazuoja apie tai ir mato, kad tai nu, supranta, kad tai yra problema, kuo anksčiau jis kreipsis specialistus, tuo anksčiau jis galės savo padėti. Yra, kai kurios šalis yra tokias programas, turėjo tokias programas, kad nu, paskatino tokius žmonės, vat, kurie jaučia tokį potraukį kreiptis į specialistus. Ir na, tai kaip ir buvo visai geri rezultatai. Geriausia prevencija. Ne juos ieškoti, tik gaudyti, nes mes nu, neišgaudysim. Kai tos fantazijų mes irgi nesugaudysim žmonių galvose. Bet va taip paskatinti tokius žmonės, jeigu jie nu, tikrai tą jaučia, ir eiti ir išspręsti tą problemą pas specialistus tikrai galime. Ir tai labiausiai apsaugo, na, aišku, ir pornografija, ir visi kiti dalykai irgi turi būti ribojama. O vaikų pornografija taip apskritai yra draudžiama, ko daug kas nesupranta. Kad iš vis mes neturime, įstatymai draudžia ir turėti tą tiesiog savo kompiuterį pornografiją, tuo labiau ją platinti, tai yra visiškai kriminalinis dalykas. Ir turime suprasti, kad net ir šiaip dėl smalsumo pasižiūrėti, tai yra tikrai to nereikia, nes mes visieną ten išnaudojami vaikai, mes žiūrėdami, stebėdami, platindami palaikome tą juodąją rinką, tą didžiulį organizuotą nusikalstamumą. Na taip. Užsiminėt apie empatiją, kad pedofilai neturi empatijos. Bet... Nu, neturi, mažai. Taip, bet aš iš karto kažkaip pagalvojau apie tos asmenys, kurie viešoje erdvėje iš kitų tyčiojasi ir vykdo patyčias. Tai ir politikai, ir žurnalistai, ir visokie šou atstovai. Ir jie labai grubiai tiesiog, na, tyčiojasi irgi iš kitų, vykdomos yra tos patyčios. Ir jie irgi niekada jie nepagalvoja, o kaip jaučiasi tas asmuo, iš kurio tu dabar tyčiojasi. Tai kas čia per sutrikimai psichologiniai? Ar jie irgi prie tos pedofilijos yra linkę? Gali būti, ar čia kažkokia kitokia, nepasakysi kasta ar grupė su sutrikimu? Nes gali iš kito tyčiotis tas, kuris pats neturi empatijos. Va, kaip ir šitie pedofilai, jie neturi empatijos. Tai, o mes matome dabar tą tokią, na, taip, kaip ir, sakykime... Kad tos empatijos trūksta. Ir jos labai suprantat, jos trūksta. Ir kartais atrodo, kad nesupranti, kas čia vyksta. Tam pačiam Seime kartais pasižiūri, ar viešoje erdvėje transliuoja palaimingi politikai, žurnalistai, šou atstovai ir jie visi ten tiražuoja tas patyčias, iš kitų tyčiojasi. Va, na, kas čia yra? Čia ir kultūrinis tam tikras reiškinys. Jeigu politikai taip elgiasi, tai aš manau, rinkėjams daugam tai yra atrodo normalu. Tai kas pas tos politikus tada galvoji? Bet čia ne tik tai toks ir žiemos kultūros galbūt požymis. Bet čia yra ir kiti dalykai. Iš esmės, brandi asmenybė, jinai to nedarytų. Tai yra žmonės turintis tuos kompleksus vidinamosius, nepilnavertiškumą kažkokį vidinį. Dažnai išoriškai tai pasireiškia būtent kitų žeminimų. Vat nėra nieko paprasčiau, kaip save pakelti, kaip save išaukštinti, kaip pažeminti kitą. Nes jeigu tu matai žmogų stipresnį, daugiau kažką tai mokantį, žinantį, sugebantį, tai tam, kad pasiekti jo lygį ir su jo konkuruoti, turi dėti labai daug pastangų. Turėti dar ir talentų turėti, dirbti. Tai, nu, kur kas paprasčiau to nedaryti. Tiesiog juos paniekinti, pažeminti, įžeisti ir tarsi pasijunti. Aš manau, kad čia yra tas atvejis. Čia yra tie kompleksai, kuri ateina žmonės nebrandžios asmenybės, neišsprendusios savo psichologinių problemų, bet turintis labai didelį norą turėti galią. Ir ta pati galia jiems patiems įrodo, kokie jie yra didūs, kokie jie yra va, tokie išskirtiniai. Na, čia manau, kad čia yra tame reikalas yra.
Tai galvasi, kad yra labai daug sergančių, serganti visuomenė. Nu, iš esmės, nes jeigu tokie, tokie patenka ir į politiką, ir jeigu tokie dominuoja viešoje erdvėje, jiems yra suteikiamos tribūnos, eteris. Čia visuomenės problema, nes žmonės nerinktų tokių asmenų, jeigu jiems tai netrodytų normalu. Jie šitaip lygiai taip pat elgiasi šeimoje, taip? Taip. Jie viens kitą žemina, įžeidinėja dažnai ir su kaimynais, žiūrėkite, kiek tų vis tokių žemą bendravimo kultūrą. Ir nenoras vat, kažkaip tai geruoju spręsti. Mes iš vis kažkaip labai nesiseka mums spręsti konfliktus geruoju. Net ir su kaimynais. Jūs pastebėjote, kad jeigu kažkokia yra bendroji kažkokia tai erdvėjai problemų, tai žmonės ką daro, jie nedrįsto nueiti ir kitam žmogui pasakyti, štai kaimynė yra problema, va tu ten kažką netaip darai, tai mums sukelia tam tikrą nepatogumą, gal mes susitarkime. Tai čia yra labai retas atvejis. Tai būna arba puolimas ir įžeidinėjimas ir to jau pat kaip atsakas vėlgi įžeidinėjimas, arba tylus įdavinėjimas. Skambinimas tarnyboms, tikintis, kad šitą problemą išspręs kažkas kitas, bet ne jis. Mes taip sprendžiame. Mes nemokame susitarti. Nueiti, išklausyti kito žmogaus, išdėstyti, nekaltinant, neįžeidinėjant problemą ir lygiai taip pat kita pusė to nesugeba. Įsiveliam į konfliktus ir paskui kaip tik eskaluojam tos konfliktus. Šito reikėtų mokytis, kadangi tai yra gan dažnas toks reiškinys, tai sakyčiau, vat, vėlgi vaikai turėtų būti mokyklose mokymi per vat, tokias įgūdžio problemas, ne kažkokiu tai ten apie įmanomas orientacijas, gal ir reikia žinoti, bet savo laiku ir savo vietoje, bet ir kaip spręsti konfliktus, kaip suprasti save, savo emocijas, kaip suprasti kitą žmogų va, ir kaip sutarti. Šito labai trūksta, to reikia, panašu, kad šeimoje žmonės iš to neišmoksta ir to reikia, švietimo programos turi būti pakoreguotos. Na, tai tada apibendrinant, kokias mes galim padaryti išvadas, kad turime vieningą visuomenę labai, pavyzdžiui, po to atveju, ar ne, turim tikrai labai tokia vieningą, empatišką, jautrę. Taip, turim visuomenę ir kad reikalinga prevencinės programos ir mokyti daugiau kreipti dėmesio, turbūt prevenciškai atpažinti pedofilus ir ką su jais daryti? Reikia vaikus mokytis bendrų saugumo pagrindų. Taip. Ir ne tik dėl pedofilijos. Kaip elgtis gaisro atveju. Kaip elgtis, jeigu tu pakliuvai kažkokią dar, kokią nors minę ir negali iš ten. Jeigu kokia, vėl kokios nors, bet kokią ekstremalią situaciją pakliuvus, kaip reikia elgtis. Šito reikia. Tai čia va, didžiulė programa galėtų būti. Taip. Turim vaikus mokyti vėlgi, kaip pastebėti galbūt to žmonės, žaisti žaidimus įvairius, žaidimo ir net lengva forma. Tai čia tokios prevencinės priemonės turėtų būti. O turėtume palaikyti vis dėlto prioritetas, palaikyti gerus ryšius su vaiku. Galbūt geriau neatliktos pamokos kažkurį vakarą, bet nu, toks širdingas pokalbis, mes labai dažnai sureikšminam ir tuos pažymius, ir kažkokį ten kokį tvarkos reikalavimą. Mes neturime vardantų kažkokių tai taisyklių pačių susigalvotų prarasti ryšių su vaikais. Tai va tą ryšį išlaikyti, kad mes būtume tais artimaisiais žmonėmis tam vaikui, o ne kažkas kitas. Taip pat, aišku, ir kontroliuoti. Vaikas yra nebrandi asmenybė. Mes jo negalim visko išmokyti ir būti garantuoti, kad jis to laikysis. Tai aišku, į saugumo priemonės, visi turi telefonus, yra tie išmanus laikrodžiai, turi būti specialios programos, mes turime žinoti, kur tie vaikai eina, kur jie šiuo metu yra. Bet aišku, tai neturi būti tokių persekiojimų. Vaikas turi turėti ir tą savo asmeninę erdvę, kažkokį privatumą, ypač vyresnis, irgi čia nereikia persistengti. Visos tos normos, kurias mes žinome, tai turi būti tapti su laiku to vaiko normomis. Jeigu mes įsivaizduojame, kad galėsime visur kontroliuoti ir mūsų buvimas juos apsaugos, tau tikrai nebus. Tai žodžiu, tas ir ryšys, ir bendravimas su vaikais tinkamas, juos apsaugos. Tai programos specialios mokyklose švietėjiškos. Ir nu, mūsų toks atidumas ir toks
irgi sveikas supratimas apie šitą reiškinį. Ir jeigu mes žinome, kad tokių reiškinių esama, mes turime atidžiai stebėti ir aplinką, ir tas viešasias erdves galbūt matyti. Jeigu, pavyzdžiui, matome žmogų, kuris stebi vaikus, irgi turėtume galbūt pasiteirauti, ko jūs čia laukit, ko jūs stebite, ko jums čia reikia. Matom kažkokius įtartinus dalykus, irgi nebijoti prieiti. Nes irgi vėlgi žmonės gan pasivokia tokiais atvejais. Jie pasivus, kai jau grėsmė akivaizdi ir kai reikia kažką gelbėti, mes įsijaučia. Bet kai reikia užbėgti įvykiams, žmonės labai panirė į savo tos visokios rūpesčius, kažkaip tai nelabai nori tai daro. Pastebėti, jeigu vaikas, pavyzdžiui, vedamas ir jisai to nenori, jeigu jis šaukia, na tai dažnai vaikai nenori eiti ir šaukia, bet pamokėkim vaikus, kaip jie turėtų šaukti. Jie neturi sakyti, ten nenori rėkti, klykti, bet jie išmokėkim vaikų specialių frazių, aš jūsų nepažįstu, paleiskite, kas jūs toks. Be bijonė, į tokį šauksmą atkreips dėmesį praeiviai. Žodžiu, visiems reikia. Žodžiu, tą pamoką turi išmokti visi. Taip, o dabar pedofilai tik tai vyrai būna. Absoliuti dauguma taip. Bet reikia turėti mintį ir vaikams tai išaiškinti, kad pasitelkiami ir ne tik vyrai būna ir pagrobėjos. Pedofilai tai taip, bet pasitelkia moteris. Pasitelkia moteris, pasitelkia vaikus, pasitelkia gyvūnėlius, saldainius ir žaisliukus. Visą tai jie turi žinoti ir... Tai jau apibendrinant pedofilo tokio kaip paveikslo, kad nepasakysi, kad yra pedofilas, nes ant kaktos neparašyta. Taip. Ir jisai gali būti vienišius, gali būti labai bendraujantis, turintis šeimą ar vaikų ir jokių abejonių. Gali būti Seimo narys. Gali būti Seimo narys. Seimo narys arba koks nors ministras gali būti ir tai tikrai nieko nesako, kad jisai, jo pareigos nieko nesako. Ir tai, kad jisai vedės, turi savo vaikų, irgi tai visiškai nebūtinai, jis gal turi fantazijas, gal jisai tokias prioritetą teiktų, jeigu tokia galimybė turėtų seksui su vaikais. Žmogaus sielos gelmės neaprėpiamos. Ir tikrai, akis pasižiūrėję, mes to neatspėsim, tiesiog imkime tų saugumo priemonių. Taip, imkime saugumo priemonių ir kaip sakėt, vietoj to mokyklose lytinio ugdymo programose, vietoj to, kokios yra galimos tenai, kiek ten jų tų orientacijų ir panašiai, geriau mokyti vaikus, kaip apsisaugoti nuo pedofilijos ir panašių atvejų. Tai ką, ačiū gerbiamą Eglę. Tikrai už tokią išsamę ir aktualią laidą, jo labiau, kad žmonės skambina ir rašo ir nesupranta, kas čia vyksta, plačiaja prasme, dėl to, kad tie pedofilijos atvejai jie nėra reti. Jie mes matome tai čia, tai čia, tai čia, tai Kaune dabar buvo ir tenai irgi. Ir tokie žmonės, kur nepasakysi, kad jie yra labai atsiskyrę, vieniši ir ten kokio nors labai žemo intelektinio lygio. Būtent jie... Aš dar norėčiau paminėti, kad mes paminėjom apie tai tokius tipažus, bet va, ką galbūt norėjau pridurti, nes užmiršau, kad galima, kodėl tais pedofilais tampa kitas tik labai viešai žinomi žmonės, arba pasiekia verslo, arba kažkokio politikoje kažkokio aukštumų. Ne dėl to, kad jie žemo intelekto arba kažkur tai net nesugeba užmegzti santykius su moterimis, bet dažnai seksas irgi gali būti sukelti priklausomybę. Mes galime praturtinti savo gyvenimą eidami į gilumą, tai yra geriau pažindami konkretų asmenį, nukurdami tos santykius ir tos gelmės irgi yra neišsėmiamos. Bet kitas iki nueinama tokiu keliu naujų įspūdžių. Naujų dirgiklių paieškos keliu. Ir čia tokie suveikia mechanizmai tokie patys kaip ir priklausomybių atveju. Tai vat, kai mes gauname kažkokį aštrų pojūtį, tai sukelia tam tikrą reakciją, mes tam tikras pasikeičia mūsų kraujo sudėtis, nervų sistemos tonusas, bet ilgainiui mes prie to dirgiklio priprantame, mums reikia, kaip ir narkotikų atvejais, didesnės dozės, tam, kad pajusti tą patį jaudulį, tą patį susijaudinimą.
Tuomet, na, iš pradžių domino jaunutės mergaitės, ten galbūt dukros amžiaus, bet ilgainiui tai pasidarė neįdomu, taip, vat norisi dar patirti tą tokį jaudulį. Paskui gali aštrus pojūtis, tai yra tabu, tabu irgi gali sujaudinti, nes tai yra draudžiama. O kodėlgi nepabandžiu sekso su iš vis kokiam 13 metę, tai vėlgi kažkoks aštresnis pojūtis, vėl sukelia kažkokią reakciją. Stipresnė, bet vėlgi ilgainiui, jeigu tai yra tampa įprastai, tai nusibosta. Ir taip žmonės įsitraukia, kaip ir priklausomi atveju, ieškodami vis aštrių ir aštrių pojūčių, tos stiprintami dirgulius gali įsitraukti į pedofiliją. Taip, iš pradžių taip, paskui jau kodėl mergaitės, bet gal ir berniukai, o kodėl ir mergaitės berniukais, gal tai galėtų būti grupinis kažkoks veiksmas, kuris be abejonės irgi sukrės. Ir vat, manau, kad kai eina kalba apie tokius asmenius, kurie užima aukštą statusą, turi plačius ryšius, vat, tas kelias yra labiau tikėtinas, įsitraukimas tokiu būdu. Todėl aš manau, kad, reiškia, taip, seksualinis gyvenimas žmonėms teikia didelį malonumą, tai nėra blogis, bet mes turėtume jį, reiškia, tą visą jo teikiamą, tai teigiamus dalykus semti iš žmogaus, iš vieno žmogaus. Ir čia mes galime turtindami mūsų psichologinį, dvasinį ryšį. Geriau pažintami vienas kitą. Ir čia, sakau, tos erdvės neapriepiamos yra. Va. Ir eiti šituo keliu. Taip. Tai va. Tokiu keliu eiti ir palinkėsime. Taigi, dar kartą dėkui Eglį. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie remėte mus Patreon platformoje, Contribee platformoje arba tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau. Taip pat dėkui tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. Na, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite suprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto. Sudie. Sudie.